Jis Ernestas iš Vilniaus, aktyvistas. Turėjau problemų su sveikata ir rekomendavo draugai. Stebino, kad yra daug merginų ir gražių vaikinų. Patiko, kad yra krūvis. Aš mėgstu, pavyzdžiui, sunkų sportą ir čia gaunu irgi paprakaituoti. Lankau funkcinės treniruotės, crossfitą, vasarą dviratis, bėgiojimas, alfa runai, galbūt šiais metais bebrų kelias, galbūt Vilnius challenge ir veik parkas. Alfa stepas yra ne klubas, o bendruomenė. Čia mes visi tokie kaip didelė šeima. Visi vienas kitą kreipiamės vardais, o ne neoficialiai. Kad turiu daug bėdų su juo. Ir kad viską dar galima pataisyti. Kad čia verta apsilankyti, ypač jeigu turi problemų. O geriausia apsilankyti dar prieš problemas.